Sveiki, mėlyjei. Čia ir vėl laida HealthTech akceleratorius. Šiandien šalia manęs tokie nuostabų žmonės, kuriuos pagauti Lietuvoje galima gal ir fiziškai, bet jau savo visomis emocijomis, mintimis, verslais netgi, jie yra pasaulyje. Šiandien kalbėsime apie tai, kurgi ta sėkmės paukštė, kad inovacijas galima iš Lietuvos, iš lokalaus, tam tikro būvio, perkelti į visą pasaulį. Ir tai įmanoma, ir čia tai, kad dabar labai tyla, ir čia kol kas nekvatoja žmonės, tai žinokit, yra labai laikina, nes man atrodo, kad čia išgirsim tokių patarimų, tų tokių, kaip čia, pabėdavojimų gal net truputėlį. Čia tikri žmonės, kurie iš tikrųjų daro labai, labai gerus dalykus. Tai noriu pradėti, Arnai, nuo tavęs, ar ne, kad papasakok truputėlį, kas iš viso atsitiko, kad tu sakai, būdamas kardiologu, aš noriu kažkokių kitų dalykų daryti, aš noriu kažką sukurti. Kas buvo va, tas va, tavo kibirkštėlė? Labai geras klausimas. Aš tikrųjų labiausiai norėjau sukurti kažką, kas na, labai globaliai ir gerokai plačiau galėtų padėti žmonėms. Ir, na, kaip sakant, šiek tiek gal atsibodo vien rašyti straipsnius ir pagalvojau, kad reikia kažką sukurti apčiuopiamą. Ir aš, kuomet atlikdavau širdies ultragarsinį tyrimą, na, žinot, kai mes žiūrim, pridedam daviklį, vertinam, ar širdis sveika, ar yra kažkokių pakitimų, galvoju, nu, užteks spaudyti vien mašinos mygtukus, sėdėti prie daugybės matavimo atlikimo, tokio mechaninio visiškai darbo, ir galvoju, reikia kažką padaryti, kad sukurčiau savo asistentą. Ir subūrėm komandą, atsisėdom prie picų, pasibraižėm baltoj lentoj. Kiek lentoj. Čia maždaug, kurie metai? 2019 pradžia. Žinai, kad čia yra 5 metai jau? Jau artėjom prie tos ribos. Aš jau išmokau, kad 2019 yra 5 metai. Taip. Tai yra labai neįtikėtina. Gerai, pradėt braižyti, kas ten išsipaišė? Išsipaišė, aišku, daug širdžių formų pirmiausiai. Ir iš tikrųjų pasižiūrėjome, kas vyksta pasaulyje, kiek yra mokslo padaryta toje srityje ir matėme, kad tai yra visiškai ta niša, kur mes galim padaryti reikšmingą poveikį ir pradėjome konstruoti algoritmus, pradėjome kurti dirbtinio intelekto sprendimą, kuris buvo grinai skirtas automatizuoti širdies ultragarsinį tyrimą ir jo visą vertinimą. Ir dabar įmonė jūsų vadinasi? Ligens. Taip, ką jūs darote? Tai mes kuriam programinį įrangą ir jau parduodame programinį įrangą visame pasaulyje. Šiai dienai mes tai galime daryti Europos Sąjungoje, nes esame sertifikuoti joje. Ir mes pardavinėjom programinį įrangą, būtent skirtą automatizuotai širdies ultragarsinio tyrimo analizė. Arnai, turėjom čia ir investuotoją, ir teisininkę. Ir tai, ką tu jau padarėjai, atrodo kaip nu, toks užkoptas kalnas. Gauti licenciją, nu pasakyk, nėra lengva. Tikrai visiškai nėra lengva. Ir kas buvo tas toks variklis, žinai, kad nepasiduokim. Mes visada tikėjom šitą idėją ir aš manau, kad mūsų ir vienas pagrindinių dalykų, dėl ko mes visada judėjom į priekį, tai buvo mes absoliučiai tikėjom šitą idėją, jinai mus motivavo ir nei vieną dieną mes nepraradome motivacijos. Ir tas leido padaryti tikrai stiprų tiek mokslinę dalį, tiek visą ilgą sertifikavimo dalį, kuri iš tikrųjų yra kasdien sunkėjanti tiek Europoje, tiek Amerikoje. Ir šiai dienai na, galime džiaugtis, kad jau galime judėti į gerokai platesnius vandenis. Ką veiki čia Lietuvoje? Lietuvoje turiu startuolį įmonę su komanda ir darome tai, ką minėjau apie automatizuotą dirbtinio intelekto sprendimą. Labai labai norisi, žinai, taigi galėtumėt bet kur būti, Portugalijoje ar ne, Prancūzijoje, kur tik norėtumėt, ten galėtumėt visą tai daryti. Kas pat laiko, kas yra tie, žinai, gerieji dalykai, kas čia vyksta? Aš pirmiausiai manau, kad vėlgi aš labai tikiu, kad mes galim suburti čia labai stiprias komandas. Ir aš labai didžiuojuosi mūsų komanda ir manau, kad tai yra vienas iš pirmųjų kertinių pamatų, kad galėtum judėti gerokai tolyn plačiau. Ir tikrai mes na, neturim jokio noro persikelti kažkur kitur. Aišku, galima galvoti apie papildomus padalinius vietas, jeigu galvojame apie ypatingai tolimesnių kontingentų plėtrą, bet pagrinde mes tikrai kol kas planuojame bazuotis būtent Lietuvoje. Kas jums labiausiai padėjo iš tų tokių, žinai, kaip čia, trečiųjų šalių, trečia, ne valstybių, bet šalių kaip
kažkoje teisininkai, kažkoks universitetas. Kas vat, buvo tie jūsų partneriai? Iš tikrųjų, tai įvairų žmonės, tai tiek tie patys investuotojai, angelai, kurie mumis patikėjo labai ankstyvoje stadijoje ir mūsų investavo. Tu sakai linkėjimus, norėsiu. Bet tikrai linkėjimai mūsų angelams. Ir iš tikrųjų, nes na, mūsų verslo žinios ar ne patirtis, nes mes pagrindė buvom medikų komanda, atėjom su tuo giliu problemos supratimu, tai tačiau jau. Žinių, kaip padaryti verslą, kas yra pajamos, kas yra pelnas ir panašiai, tos visos grėsmingos sąvokos išties buvo naujos ir tikrai ir įvairūs mokymai, ir akceleravimo programos, EIT Health programa ir kitos tikrai na, mums davė didelį supratimą, kur mes turime judėti, kaip turime judėti ir na, kokios vietos yra pačios svarbiausios. Tu pats esi vadovas, ar ne? Tai tos grėsmingi tie pavadinimai, kaip tau dabar jie? O, dabar jau skamba visiškai kitaip. Jau jų net nori, ar ne? Jie dabar jau nauja motivacija taip, atsiranda. Taip, absoliučiai. Ir dabar, kai pats vertini tam tikrus rodiklius ir panašiai, ir klausi, kodėl čia tiek, ar ne, jau toks, na, jautiesi kietas, pavadinkime. Tai dar apie tą smalsumą, žinai, tai ką ten tie rodikliai rodo? Ar bus tas kada nors vienaragis galbūt? Na, labai tikimės, iš tikrųjų labai tikimės ir labai norim judėti link to, tikrai plečiam labai savo partnerystę su didelėm kompanijom ir labai stengiamės dabar judėti į Amerikos rinką ir jau esame pateikę FDA aplikaciją. Tai čia jau aiškinti žmonėm, kas tas? Tai yra tas pats atitikmuo kaip Europos CE ženklas sertifikavimas, tai Amerikoje yra medicininių prietaisų ir vaistų kontrolės agentūrą, kuri irgi uždega žalią šviesą, arba ne, kad būtų galima pilnai naudoti klinikinėje praktikoje kuriamą vietą. Kaip ten laikyti, ar ne, ten tos pirštus. Taip, kryžiukus. Aš tarnį labai vytau, tai tu esi OxyPit bendrai kūrėjas ir vykdantysis direktorius. Kągi jūs tokio darot? Tai aš labai džiaugiuosi, kad man nereiks daug ko paaiškinti, nes mes darom panašius dalykus kaip ir Legends. Tai mes dirbam su krūtinės rentgenogramomis ir idėja, ko Lietuvoje žmonės tikriausiai nežino, kad pasaulio radiologų labai labai trūksta, nes Lietuva viena iš šalių, kur dar vis netrūksta, bet ateity gali trūkti. Tai mūsų tikslas kiekvieną radiologą padaryti labiau efektyvų ir dėl to sukūrėm sprendimą dirbtinio intelekto, sprendimą, kuris gali aprašyti rengeno nuotrauką be radiologo ir mes turim vienintelį tokį sertifikatą CE Europoje. Iš visam pasaulyje dar tokio nėra, tai einam dabar į Ameriką irgi FDA tą patį daryti, bet logika, kad vienas radiologas galėtų aprašyti daug daugiau aprašų negu iki šiol. Gali kažkaip tos paskaičiavimus padaryti, kad jeigu radiologas tikriausiai per pusvalandį gali aprašymą padaryti. Čia dabar spėju. Gerai, jeigu taip, vieną nuotrauką iki 5 minučių užtrunka, mūsų dirbtinis intelektas, tai radiologo laiko iš viso nereikia. Tai jeigu radiologo reikia 200 nuotraukų per dieną padaryti, mes norime optimizuoti iš 260-80, tai sutaupyti galima paskaičiuoti. Bet mes 60. tokie unikalūs, ten, tai kas tuose aprašymuose, kad jie ten gali žinai, padaryti automatizuotai? Tikrai taip, mes koncentruojamės į tikrai sveikų žmonių dalį, kur tada yra panašių, kai yra kokia nors patologija ir radiologai pasakys, kad tai yra ne mokslas, o menas netgi, tai tada yra sunku nustatyti. Tačiau jeigu žmogus yra iš tiesų sveikas, tai atrodo labiau panašiai, pasakykime, taip negu ne. Ir mes esam apmokinę su tarp 1-2 milijonų dabar nuotraukų praeityje, tiesiog, kad būtų iš įvairių žemynų, įvairių amžiaus grupių, tiesiog, kad tikrai padengti kuo labiau heterogenišką nuotraukų tipažą. Arna sakė, kad jų sėkmės, jų komandos sėkmės formulė tikėjom idėją. Iš karto tikėjom, kad nu, reikia nepaleisti. Kaip tu pats atsidūrėjai žinai, šitoj srity ir kas buvo jūsų va, ta sėkmė? Irgi tikėjimas, aš manau, didelė dalis. Dar, aš manau, mūsų tikėjimas, kad reikia spręsti šitą problemą. Nes problema didelė ir tik didėja ir reikia kažką su tuo daryti. Ir mes truputį kitokį modelį turime negu Legends, tai mūsų branduolys yra duomenų mokslininkai, nežinau, kurie užsiema, iš esmės, kuria modelį, ir mes turime taip pat labai radiologą, kuris irgi yra duomenų mokslininkas. Ir mūsų stiprybė yra techninė daly, tikriausiai daug labiau negu medicininė, ir tuo Lietuva tikrai gali pasigirti, nes tikrai tarp stipriausių duomenų mokslininkų pasaulyje
jeigu dar ir po to skaičiuot biudžetus ir viską, ir kainos prasme, tai šis nepalyginami dalykai, jeigu su Amerika ar Vakarų Europa, tai aš manau tą vat, stiprybę, kad tikrai stiprus žmonės savo srityje sprendžia tikrai svarbią ir įdomią problemą ir tada tas junginys leidžia nesustoti su visais sertifikatais, su visais investicijom ir kitais dalykais, nes jok ilgas procesas, bet manau, kad kai turi branduolį, tai lengva tai daryti. Ir jau tu kalbėjai, žinai, kad viską patyrėjai, viską per visus etapus perėjai. Grįžkim į kitų, kurie, pavyzdžiui, dabar yra idėjos lygmenyje. Ką tu jiem galėtum patarti? Tai vienas dalykas, užtruks ilgiau negu galvojat. Ir bet kai aš tai pasakiau, dar vis ilgiau negu galvojat, pas sertifikatas, aš nežinau, laidžiams patirtį, mes jau pridavėm viską, praėjom audito viską, iki gavimo vien metus laukėm. Iš esmės, rezultatų. Ir čia yra ilgas paaiškinimas, kodėl, bet pasikeitė reguliacijos Europoje, tada reikia visiems persertifikuoti. Ir tie grėsmingi terminai čia taip, aš tyčia nenaudoju, aš turiu jų, aš tyčia jų nenaudoju. Taip. Ir iš esmės, tai viena dalis, kad tikrai pasiruošti ir tikriausiai net neįmanoma tam tikrų dalių paskubinti, kad kaip benorėtum. O daugiau aš manau, kad reikia tikrai tikėti mumis ir čia aš manau, Lietuvos yra truputės gal kompleksas. Kartais mes padarom žiauriai gerų dalykų ir tada galvojam, nu, jeigu mes padarėm, bet kas galėjo tai padaryti, tai normalu. Ir va tą tikėjimą, kad tikrai mes turime daug gerų pavyzdžių, tai pas Laidžiams pavyzdys, manau, mūsų pavyzdys. Mes vis tiek galvoje po to kalbam su kolegami, nu, tai padarėm dabar, dirbam toliau. Tai ir stiprybė, bet taip pat aš manau, kad tą reikia nepamiršti ir pasidžiaugti. To, ką jau pasiekė, kad tuo reikia tikrai pasidžiaugti, nes tikrai daug gerų dalykų esame padarę. Negaliu tavęs visų tai paleisti. Kalbėjom su teisininke, kad labai atsargiai su idėjomis. Kai jau užkimbat, kad niekas kitas Europoje nėra ko nors ten įteisinęs ir neturi ten to jūsų CE vadinamojo, ar ne, Europai sertifikato, labai atsargiai pristatinėkit, nes tuoj pat išgirsta idėja, kažkieno gali virsti kito idėją. Kaip čia elgitės, juokiasi jie? Nu, papasakokit. Mes atvirkščiai elgiamės tikriausiai, mes labai aiškinam, kaip mes darom kitaip negu visi kiti, nes mes tikim, kad ateitis būtent automatizacija, nes tik taip galima sutaupyti daug radiologo laiko. Ir mes visiems aiškinam mūsų stiprybę, kad tai yra labai sunku pasiekti technologiškai. Ja. Ir tai nėra, kad tu iš to, kad mes komunikuojame marketinginę žinutę, kaip neįmanoma pamatyti, kas papačiu. Čia nėra, kai, nežinau, koks dabar Uberis, kaip pavyzdys. Boltas gali paimti ir pažiūrėti, ką jie daro iš esmės aplikacijos. Čia yra labai giliai modeliai, kur labai protingi žmonės, ar aš to nedarau, tai čia kiti labai protingi žmonės. Jo, labai gerai, tai daro, tai sunku, manau, nukopijuoti tiesiog. Gerai, Arnai, kaip pas tave? Aš tai teisininkės nuomonė visiškai nepritariu. Manau, kad reikia kuo plačiau kalbėti apie idėją ir netgi nuo pat pradžių, nes tai sukuria didžiulę vertę. Kuo daugiau tavo idėja nuo pat pradžių bus apdaužyta, pavadinkime, apšlifuota, tu tuo galėsi sėkmingiau judėti toliau, nes geriau yra didesnės klaidas daryti pradžioje negu vėliau. Ir jeigu tavo idėja yra taip lengvai nukopijuojama, tai tikriausiai kažko trūksta. Tai reiškia, jeigu tu tiki jos unikalumu, ir tikrai tu turi skleisti žinią apie savo idėją, kuo daugiau diskutuoti, gauti atgalinio ryšio, kuo plačiau. Kita dalis, tai yra svarbu, aišku, patentai. Mes galime džiaugtis, kad šiai dienai turime Amerikos patentą. Tai tas yra irgi svarbu, bet vėlgi ar tai yra 100% apsauga? Tikrai ne, ypatingai, kuomet mes kalbame apie algoritmus, apie darbo eigos kūrimus, bet tai irgi yra svarbi dalis. Ir jau čia Justino širdis dainuoja. Tikrai jau laukiu. Ir duomenų analitika, ir technologijos, ir problemų sprendimas, ir pacientai, ir dar sėkmė, kaip tau tarp šitų dviejų pasiekusių žmonių stovėti? Aš būtent dėl to jos norėjau turėti pas mūsų studijoje, nes žinau, čia šventė, kad tikrai. Tikrai šiandien šventė ir tiek daug rezonuoja dalykų, grįžtant prie to, ką tu sakei, kad kartais pamirštam pasidžiaugti, man vat, su šita laida labiausia norėjosi pasidžiaugti tais pasiekimais, kuriuos Lietuva turi, nes tikrai išskirtiniai pavyzdžiai ir čia taip kukliai sako, kad gal sieksim tais unikornais tapti, bet aš tikrai galiu lažintis, kad abi dvi šitos kompanijos įstaps. Kitas svarbus dalykas, ką mes mokom akceleratorė, ne? Tu išsigrink problemą, suburk stiprią komandą, ne? Tada siek
kažkokio išskirtinumo. Dalinkis ir klausyk, ką kiti sako, ką tu Arnai sakėjai, tobulinktą idėją. Na tai tikrai, čia man muzika mano ausims, nes viską, ką šitos dvi įmonės darė, tai būtent apie tai mes kalbam su savo akceleratoriaus dalyviais. Ir dalis iš jų patiki tais dalykais, kad taip reikėtų judėti, o dalis iš tikrųjų galvoja, kad ta pirminė idėja yra ta, kuri yra jau galutinė ir viso akceleratoriaus metu, kad ir tuos du mėnesius stengiasi laikyti įsikibę. Tai mes paskui matome tokius ne visai džiuginančius rezultatus, bet ką jūsų patirtis įrodo, kad ta idėja dalinantis, jinai auga, jinai inovatyvėja. Apdaužyta, kaip Arna sako, ne? Žinai, taip truputį. Čia vėlgi nuo požiūrio priklauso, ne, ar tu čia gali sakyti apdaužyta, bet, pavyzdžiui, aš kaip žiūriu į tą, aš žiūriu, kad jinai kaip gėlė pradeda skleistis. Tu supranti, kuris lapelis nėra stiprus, reikėtų kažką tai su tuo daryti ir supranti, kas yra esmė. Tai man atrodo, šitos abidvi įmonės tą praėjo, nu, ir tikrai labai džiugina. Ir, žinot, tokia sėkmių sėkmė, kad jūs taip jausmas, kad kažkaip ėjau, atradau, nu, kaip grybą, ar ne, rudenį. Ne taip, manau, buvo. Man, sakau, labai labai patinka tie vieni iš tų sėkmingųjų Lietuvos žmonių, kurie sako, tai buvo 32 mūsų idėja, kuri vat, vat taip vat leido mums iškilti, ar ne? Kaip jūs su jumis buvo? Mūsų atveju, pačioj pradžioj mes testavome keletą idėjų, tiesiog, kad kuri labiausiai tinkama vat, klientam, radiologam. Patikslink truputėlį, jūs susibūrėte, jau komanda yra, ar ne? Taip. Kažkas vis tiek buvo tas idėjinis vedlys. Taip, tai šiuo atveju mūsų CEO Gediminas buvo idėjinis vedlys ir tiesiog susėdam. Gerai, mes turime radiologą ir jis žino, kad ateina dirbtinis intelektas, 2017, pati banga. Kai mes dar nieko apie jį nežinojom, o jis jau žinojo. Ir idėja tokia tada, gerai, ką mes galim padaryti radiologiją? Ir čia neįsiu vėl į specifinės radiologijos detalės, bet tiesiog paėmėm keletą skirtingų modelių, pažiūrėjom visų pirma, ar kokius konkurentai, tiesiog kokie galimi sprendimai, kokius duomenis gali gauti lengvai, kur mūsų stiprybės yra, ir tiesiog patestavom 3-4 skirtingus modelius, į kur koncentruotis, tada jau... Žmonės užsirašinėjęs, pritai. Ir jau tada, kai pamatėm, kad yra vat, kažkas, ko tikėm, būtent kurtinės rengogramom, tada paėmė ir jau koncentracija ir tiesiog... Judėjimas, jau tada tas all-in, nežinau, aš anglizmais, taip, tiesiog, kad tikrai stengtis ir koncentruotis. Ir manau, kai jau susikoncentruoji va tas rytį, reikia testuotis, apdaužyti idėją, suprasti ir tikrai išsirinkti vieną problemą būti, nes labai norėsis visko truputį to, ką įspręsi žmonėm palengvinsi kažką, padėsi ir iš to tada jau toliau vystyti. Bet tiesiog, kas yra tas galutinis gavėjas? Jūs, kas čia ligoninės? Kas yra tas jūsų, vat, kuris įsigyja tai, ką jūs siūlot? Tai šiuo atveju ligoninės, dabar bandome ir su vyriausybėm, kad didesnių mastų, bet iš esmės po to bus instaliuota ligoninėse, naudos radiologai, o naudą gaus pacientai. Ir čia jau jūs na tavęs reikia. Kiek mes linkę, kaip ligoninės, pavyzdžiui, sakyti, duokit viską, kas nauja. Duokit, nors, nu, kaip tu Vytautai sakai, turim radiologų, pavyzdžiui, Lietuvoje. Ir tas 5 minutės aprašymui, gal mums atrodo tik 5 minutės. Kas bus tas mūsų žingsnis, kad visų va, tų inovacijų mums tikrai labai labai reikia? Aš gal apie ligonės negaliu jų atstovauti, bet apie mūsų partnerius kalbant, tai jie tikrai yra linkę ir mes, pavyzdžiui, netgi taip ir tarėmės, kad akceleratorioje dalyvaujančios komandos galėtų tarti su partneriais ir savo sprendimus išbandyti. Bet aš žinau, kad šitos abidvi įmonės irgi bendradarbiauja su skirtingom turbūt ligoninėm ir testuoja savo sprendimus. Aš manau, be realaus to testavimo, be matymo to galutinio kliento labai sunku gerą sprendimą sukurti. Taip. Ir iš tikrųjų, ar ankstesniai stadijoje, ar Lietuvoje, ar kažkoje kitoje šalyje, mes vis tiek prie to sugrįžtam. Šiaip tai, jeigu žiūrint, kai aš važinėjau po skirtingas ekosistemas, domiuosi, tai Europoje viena didžiausių yra problemų, kad startuoliai labai sunkiai skinasi kelią, būtent tam testavimui, susitarimui, su konservatyvus labai, ne? Jo. Ir čia yra didžiulis Lietuvos privalumas, nes mes nesam didelė šalis, su interesuotų šalių nėra daug, galima kalbėti, žmonės yra linkę ir mes, pavyzdžiui, netgi praeitais metais su savo partneriais taip ir sutarėm, kad jeigu ateina užsienietiškas startuolis, tarkim, į mūsų akceleratorių ir kreipiasi pagalbos, tai mes turim galimybę supažinti su viena kita klinika, kuri galėtų priimti ir būtent tą realaus laiko testavimo padaryti, kas pačioj pradžioj man labai atrodo yra svarbu. Kitas momentas, kur gal dar reikėtų su pašnekovais grįžti, man atrodo, labai man patiko tavo ta asociacija su grybais, ne? Kad čia atrodo per vieną dieną
viskas nutiko, bet prieš tai mūsų laidose mūsų pašnekovai kalbėjo apie tai, kad na, ilgas tas kelias, pritrūksta motivacijos, pinigų, nėra dar kažko, tai man norėtųsi irgi labai, na, kad papasakotumėt, tai kiek laiko buvo iki kol pradėjo veikti tą idėją ir kol supratot, kad nu, turim kažkokią tą laimės paukštę. Kas tas vyto, tai kai galvojat tiek ilgai, kiek galvojat, tai dar pridėkit... Dar 12 mėnesių. Kažką, kol sertifikuota, čia apie sertifikacijos dalį, nes tai aš manau, kad tikrai laiko prasme užtrunka, bet manau šiuo atveju mes labai dėkingi mūsų investuotojim, kurie suprato, kad tai nėra tiesiog paprastas B2B klientus veikiantis modelis, kad tai nebus, kad už 2 dienų kažkas Instagram'e papaustins ir ten visi naudos. Tai aš manau, va, tas tikrai supratingumas ir iš investuotojų yra labai svarbus, nes tai nėra paprasta tipinė investicija. Čia... Bet čia truputėlį dar paskai, taip etapais, žinai, yra idėja, kada tas investuotojas atėjo jūsų atveju? Mes bandėm kuo lygiau neprimti investuotojų, tiesiog, kad kuo daugiau, kaip čia, užaugti prieš. Tai mes pradėjom 2017 investiciją pirmą 2019 pradžioj. Ir man atrodo, ta žodis tik tu priėmėm. Taip. Ir tada, kad to laiku kažkiek dirbome papildomą, kad užsidirbti ant pinigų, tiesiog, kad turėti iš ko visi, bet idėja buvo, kad tikrai jau eiti pas investuotojus jau su kažkuo tai. Ne tik idėja, bet mes jau turėjom veikiantį sprendimą ir kaip tik gavome iš karto sertifikatą. Tai mes nuo 2019 turėjom pirmą paprastesnį sertifikatą, o dabar nuo 22 metų turim tą unikalų ir dabar bandom eiti į priekį su teisiniais dalykais, su biurokratiniais, bet tiesiog matom, kad artėja ir labai to džiaugiamės, bet vis dar kelionė. Tai aš nenoriu sakyti, kad čia kelionė baigėsi. Žinot, ką aš girdžiu, tai mėlė, man jausmas, kad kai jūs pagaunat ir komandas ir kažkokį daiktą, kurį, daiktą, atsiprašau, kad taip vadinu, inovacija, kuri veikia, tai, bet gal galima, tada palikite laivą žiuoja, gal yra dar tų problemų, ar yra tai, išsukim, paleiskim gyvenimui, tai jeigu čia, vat, protai, kurie sugeba pagauti tą problemo sprendimą, gal galima kurti vėl? Tikrai ir labai nori įsikurti vis daugiau tų idėjų, bet ką ir Vytautas minėjo, iš tikrųjų reikia labai didelių resursų, labai įvairiapusių resursų tam, kad ta idėja virstų kūnų ir labai gerai veikiančių kūnų. Nes tai yra medicinos sritis, kur tas sukurtas produktas turi būti ir pakankamai tikslus, svarbiausiai pakankamai saugus ir tikrai galėtų kurti vertę. Ir net ir sukūrus, vat ką ir Justina minėjo, iš tikrųjų reikia kuo anksčiau testuoti, bandyti, keisti, modifikuoti produktą ir taip greitai eiti prie naujų produktų yra, na, išties ne taip lengva. Mes irgi turėjome tam tikrą jau naują nuokrypį pavadinsiu. Mes pradėjome dirbti ir su nešiojamais rankiniais ultragarsais ir kurti tiesiog programą, dedikuoti tam tikrus funkcionalumus labai greitam širdies funkcijos įvertinimu, kurį būtų galima naudoti tiesiog skubios pagalbos skyriuose, reanimacijose ir kaip tik dabar tai testuojame Olandijoje. Tai yra, tikrai, žinokit, spektras minčių yra labai platus ir turime dar užmanimų, kur galvotume judėti, bet tiesiog, kad suprasti visiems, na, taip greit negali vykti. Man ar tai toks ant liežuvio galo prasideda. Prasideda. Aš tai neprarandu. Labai labai pabaiga, taip. Visiškai pabaigai norisi, kad jūs dalintumėtės tuo. Jūsų kiekvienas sakinys, kur jau jums atrodo, ai, nu taip subūrėm, padarėm ir kažkaip, va, kažkaip tikėjom, dalinkitės, prašau. Tikrai labai rekomenduoju. Arnas Karužas, Vytautas Naujalis, seksime jūs socialiniuose tinkluose. Būkite tie įkvėpėjai, nes labai tikiuosi, kad ir žiūrovus įkvėpė ši laida apie tas inovacijas domėtis, galbūt net patiems kurti. Ir jeigu reikia suvokti, kad čia šalia turime žmonės, kurie mielai dalinasi visų kelių, kurį jau praėjo. Ačiū jums labai. Čia buvo laida Health Tech Acceleratorius. Iki kitų kartų.